Serik.
Sveiki gerbiami transliacijos žiūrovai. Šiuo metu savo ekrane matote Country taurės ketvirtfinalio kovą, kurioje susitinka du labai principiniai varžovai. Tai Country klubo atstovas Levaldas Arcimavičius ir Marlboro klubo atstovas Konstantinas Pčelinas. Pirmą ketvirtfinalio partiją laimėjo Konstantinas. Ketvirtfinalis, kaip ir visos kovos šiandien, antrojo etapo kovos, vyks iki 5 laimėtų partijų. Puikų smūgį atlieka Konstantinas, kuris šiandien tikrai žaidžia labai užtikrintai. Dar vienas puikus smūgis, bet truputį nepavyko išsivedimas, nes Konstantinas bandė savo rutulį atitraukti, kad galėtų įmušti savo į kairę vidurinę kišenę, tačiau nepavyko tą padaryti. Tai vėlgi pozicija atvira, tiesiog tai reikia įmušti tos rutulius, kurie stoja patogioj pozicijoje. Nepavyksta atlikti rezultatyvaus smūgio Konstantinui. Galbūt sprendimas nebuvo labai teisingas, nes ant šių stalų, kur vyksta šis turnyras, šių stalų vidurinės kišenės yra labai griežtos. O kaip matėm, stovėjo pozicija į dešinę apatinę lūzą. Tiesus paprastas šaratas, bet tiesiog Konstantinas pasirinko kitą sprendimą. Gražus smūgis ir šį kartą antrų bandymų išsivedimas į vidurinę kišenę Konstantinui pavyksta. Po šio lengvo įmušto rutulio situacijas apsunkėja. Realiai dabar yra viena galimybė vidurinė lūza, kurią ir mėgins realizuoti Konstantinas. Kaip jam pavyks, pamatysim netrukus. Nepavyksta. Tiesiog sportininkai, man regis, truputį prisibijo vidurinių lūzų ant šių stalų, nes nesijaučia užtikrintumas jų veiksmuose atliekant smūgius. Tikrai šios vidurinės kišenės ant šių stalų labai griežtos. Reikia labai didelio tikslumo norint įmušti.
Levaldas šiuo smūgiu pasigerina poziciją, bet vėlgi ji nėra, jinai yra truputį atviresnė, bet smūgiai, kuriuos reikia atlikti, tikrai nėra lengvi. Puikiai susitvarko ir vėlgi turbūt pagerina poziciją. Yra smūgis į vidurinę kišenę. Visas smūgis tikrai nepaprastas, kaip jau matėm, sportininkai klysta mušdami į vidurį. Visgi netgi kitokį sprendimą priima Levaldas. O kad dar ir nepriima, Levaldas negali lengvai apsispręsti. Visgi situacija įtempta, jis atsilikinėja 0-1 ir paleidus Konstantiną į priekį 0-2. Tikrai gyvenimas nepalengvėtų. O 1-1 jau būtų visai kitas rezultatas. Šiame turnyre visi ketvirtfinaliuose žaidžiantys sportininkai atstovauja Vilniaus klubus. Kitų miestų atstovam nepavyko prasibrauti ketvirtfinalį. Viename ketvirtfinalį, kurį matome, žaidžia Levaldas prieš Konstantiną. Kitame žaidžia Valerijus Ivanovas, Malboro klubas Vilnius ir Jevgenijus Kolesnikovas, Piramidės klubas Vilnius. Trečiame ketvirtfinalyje žaidžia Aleksandras Isajenko, Piramidė Vilnius prieš Maksimą Lukašiką, Malboro Vilnius taip pat. O paskutinėme ketvirtfinalyje žaidžia du Malboro klubo atstovai Ruslanas Bojarovičius ir Dmitrijus Oleinikas. Vilniečiai pademonstravo savo aukštą gerą pasirengimą šiam turnyrui, gerą sportinę formą. Kiek netikėtai po labai ilgos pertraukos į ketvirtfinalį nepateko vienas turnyro favoritų Arvydas Špogis, pralaimėjęs abi savo kovas, vieną iš jų Artūrui Martinkėnui, rezultatu 3-4, o kitą prieš Vilių Pašakinską, kitą klaipėdietį, rezultatu 0-3. Tai tikrai didžiausia šio turnyro sensacija. Arvydas stovi visai netoli manęs, dabar šypsosi. Jau pradėjo šypsotis, nors vakar to nedarė. Po 2 pralaimėtų kovų. Arvydas yra patekęs į psichologinę krizę, tiesiog paskutiniu metu jo žaidimo kreivė krenta žemyn, turbūt treniruočių stygius arba psichologiniai dalykai. Tai va, Arvydas pirmą kartą po ilgos pertraukos, kaip minėjau, nepateko į ketvirtfinalius, bet tai netgi, kad nepateko, bet nelaimėjo nei vienos kovos, vis laimėjo tik 3 partijas. Tikrai netikėta visiems. Kiti sportininkai nepraleidžia progos patraukti Arvydą per dantį. Dėl šios nesėkmės. Ką tik pasibaigė pirmasis ketvirtfinalis, kuriame favoritas Aleksandras Isajenko iškovojo pergalę prieš Maksimą Lukašiką rezultatu 5-1. Greitas buvo ketvirtfinalis. Dažniausiai visos kovos, kuriuose žaidžia Aleksandras, greitos. Kiek kitaip vyksta kovos, kur
kuriuose žaidžia Konstantinas Čelinas. Šis žaidėjas visada labai atsakingai ruošiasi smūgiam, apgalvoja, įvertina situaciją ir tik tada smūgiuoja. Todėl, ko gero, šis ketvirtfinalis tikrai užtruks daug ilgiau, o ką ir matom, kad dabar yra tik rezultatas 0-1, kai tuo tarpu kitas ketvirtfinalis jau baigėsi rezultatu 5-1. Gražus Levaldo smūgis su puikiu išsivedimu. Konstantinas jau turi įmušęs 7 rutulius, taip kad Levaldas šią partiją nebeturi teisės klysti. Žiūrėsim, kaip jam tai pavyks. Levaldas supranta, kad situacija labai svarbi ir kad reikia viską įvertinti. Tik tada atlikti smūgį, viską gerai apgalvoti. Ką tik pasibaigė kitas ketvirtfinalis, kuriame Dmitrijus Olejnikas iškovojo pergalę prieš Ruslaną Bajrovičių, taip pat rezultatu 5-1, o mes žiūrim Levaldo smūgį. Labai svarbus smūgį, kuris netaiklus. Namų sienos nepadeda Levaldui kol kas bent jau demonstruoti sėkmingo žaidimo. Tai tu pakalbė. Rezultatas jau 2-0 Konstantino naudai. Ir Levaldas paprašė pertraukėlės. Pertraukėlę darom ir mes. Netaiklus Konstantino išmušimas. Šansas Levaldui, kuris turi pradėti demonstruoti aukštesnio lygio žaidimą, jeigu nori patekti pusfinalį. Turbūt kol kas nesusitvarko Levaldas su nervinė įtampa. Šie žaidėjai visada turi nesuvestų sąskaitų, jų kovos trunka labai atkakliai ir
psichologinė įtampa yra didesnė negu įprastai. Ir tai, kaip matom, kol kas bent jau yra palankiau Konstantinui, kuris yra labai stiprus psichologiškai. Сделай ему это. Ёбненько. Prie manęs prie Konstantinas. Na, Konstantinai, kaip sekasi ketvirtfinalio kova su principiniu varžovu? Gerai, aš jaučiuosi gerai. Labai Man- tu pasitikė savimi, Jo. varžovas psichologiškai atrodo silpniau. Ne, jis toks žaidėjas, kad niekada nepasiduosim. Daro klaidas. Aš irgi darau, bet jis Ir sėkmės. gerai. Puikus Konstantino atsižaidimas. Po šio ketvirtfinalio transliuosim Country taurės pusfinalį. Gero, tas pusfinalis turėtų būti labai įdomus, nes jame susikaus Dmitrijus Oleinikas ir Aleksandras Isajenko. Žaidėjai žaidė paskutinio reitinginio turnyro finale. Abu buvo šio turnyro favoritai. Kaip ir ko gero Arvydas Špogis, nors Arvydas nepateisino savo favorito vardo, tikrai jo forma yra kritus, bet jaunas žaidėjas, jam tikrai dar viskas prieš akį ir jis dar parodys, ką gali.
Levaldas padaro klaidą. Tikrai labai daug klysta Levaldas, ne tik smūgiuodamas, bet ir atsižaidinėdamas. Nors atsižaidime labai svarbu jausti rutulių riedėjimo greitį. Levaldas tikrai turi jaust, nes jis treniruojasi šitam klube, netgi būtent ant šito stalo, kurį mes dabar filmuojam. Bet kažko tikrai jam nesiseka. Bent jau kol kas. Bet kaip sakė Konstantinas, Levaldas yra toks žaidėjas, kuris kaunasi iki galo. Tikimės, kad pamatysim atkaklę kovą. Vėlgi neįtin sėkmingas Levaldo atsižaidimas. Aišku, smūgis ne pats paprasčiausias, tačiau yra bent suteikiama galimybė. Po sėkmingo atsižaidimo to neturėtų būti. Šį atsižaidimą galim pavadinti klaida. Ko gero, pamėgins neišskirstytus rutulius pamušt Konstantinas. Galbūt jis tą ir mėgino padaryti, bet nepavyko nei tai, nei pats smūgis. Ir puikiai galimybė Levaldui. Smūgis rizikingas, tačiau jį atlikus sėkmingai galimas pozicijos atidarimas. Smūgis netaiklus. Piramidė taip pat neišdaužyta. Ko gero iš to rakurso, kurį matomės, ne visada galim realiai vertinti situaciją. Kad vertinti situaciją reikia pavaikščioti apie stalą, bet kadangi žaidžiam ne mes, tai tą padaryti nelabai galim. Toliau matome atsargų žaidimą, sportininkai atlieka po vieną smūgį ir toliau vėl atsižaidinėja, ko gero atsižaidinės dabar Levaldas. Jam ši partija itin svarbi, nes rezultatui tapus 0-3 šansų sumažės dar labiau perlaužti kovos eigą, nors aišku, kol varžovas neįmušė paskutinę rutulio, paskutinė partija, šansų visada yra. Tai aišku, kuo toliau to jie mažėja, jeigu nepavyksta perlaužti kovos jėgos į savo pusę.
puikus Konstantino atsižaidimas. Susidaro toks įspūdis, kad Konstantinas žaidžia ant savo labiau žinomo stalo, nes jis taip puikiai jaučia smūgio stiprumą, kad darydamas atsižaidimą priridena rutulį visai prie pat borto. Idealiai viską kol kas atsižaidinėdamas daro Konstantinas. Pastaruoju metu jis tikrai yra neblogos formos, ką pademonstruoja, ką patvirtina ir atlikęs atlikdamas šį smūgį. Po puikaus smūgio, puikus atsižaidimas ir toliau tęsiama kova, kai žaidėjai nedaro serijų, nes tiesiog to neleidžia situacija. Deja, abu sportininkai nerizikuoja. Yra turbūt todėl, kad Konstantinas aplamai yra žaidėjas, kuris nemėgsta rizikuoti, labai vis pasveria riziką. O Levaldui rizikuoti nebeleidžia situacija. Ko gero, ši partija tikrai užtruks. Nes kad jie pasibaigtų greit, kažkuris iš sportininkų turi padaryti grubią klaidą. Grubios klaidos dažniausiai padaromos rizikuojant. Arba taip pat, aišku, neatliekant rezultatyvų paprastų smūgių. Pakankamai nebūdingas Konstantinui smūgis, tikrai rizikingas.
dažniausiai Konstantinas tokių smūgių nemuša tokiuose įtemptose situacijose, atkakliuose kovose, bet matyt neišlaikė ir jo nervai. Niekaip negali pataikyti į vidurinės kišenės Levaldas. Nebe pirmą rutulį jisai pramuša pro šalį. Keista, nors šios vidurinės lūzos, kaip jau minėjau, tikrai ir pakankamai griežtos, bet visgi tai yra Levaldo stalas. Jis žino šį stalą, pažįsta, nuolat ant jo žaidžia. Tikrai keista, kol kas matyti tokį Levaldo žaidimą. Ko gero daro įtakos ir tai, kad Levaldas yra labiau vakarinis žaidėjas. Jo turbūt gyvenimo režimas tikrai yra ne Vyturio, o Pelėdos, nes jis dažniausiai treniruojasi, žaidžia iki vėlumos naktį, gali žaisti netgi visą naktį, kai pagauna azartą. Štai iš ryto tokiem žmonėm, kurie įpratę visada žaisti vakare, tikrai yra sunku, nes tai yra tiesiog neįprasta. Kaip matėt, Konstantinas pasinaudojo varžovo klaidą, įmušė rutulį, išsklaidė susikaupusios krūvoje rutulius ir tęsė seriją. Na, kol kas pagal žaidimą taip atrodo, kad Levaldas neturi jokių šansų. Bet vėlgi, žinant, kaip Levaldas gali žaisti, tie šansai visada gali atsirasti. Tiesiog jam reikia visų pirma nugalėti save ir pradėti žaisti taip, kaip jis moka. Nes jeigu žaisti taip, kaip žaidžia dabar, tai nelaimės tikrai. Konstantino klaida, bet ji tokia klaida su pakankamai sėkminga pabaiga, nes nieko paprasto po šio smūgio Konstantinas Levaldui nepalieka. Sudėtinga rutulį tenka mušti Levaldui. Tačiau jis tą daro sėkmingai. Rizika pasiteisina. Ir viso to pasekmės taip pat palankios Levaldui, nes labai gera pozicija. Vidurinės kišenės tikrai galima įmušti ne vieną rutulį. Truputį nepasiseka Levaldui, jis tikrai nenorėjo tokio smūgio. Jis norėjo antrą rutulį palikti netoli kišenės. Rezultatas rutuliais dabar yra 6-6 ir žaidimo praktiškai nėra, vėl tenka rizikuoti. Nerizikuoja Levaldas, ko gero teisingai įmušė tiek, kiek įmušė. Reikia
toliau tęst pozicinę kovą. Vargu, kad rizikuos ir Konstantinas, nors jis šiandien labai pasitikė savim, kodėlgi ne. Žaidėjai dažnai jaučia, kada jie gali rizikuoti, kada ne. Jaučia, kada gali pataikyti sudėtingus turtulius, o taip pat jaučia, kada jų tikrai nepataikys. Labai svarbu atskirti tą būseną, teisingai identifikuoti ir priimti teisingą sprendimą. Tiesiog puikų smūgį atlieka Konstantinas, tikrai šiandien jo forma kol kas puikia. Ir šį smūgį atliks rezultatyviai Konstantinas, rezultatas taps 3-0. Ir Levaldui reiks kažką labai stipriai pakeisti savo žaidimą, stipriai pagerinti, norint grįžti kovą. Levaldo forma pastaruoju metu taip pat kritus, truputį pakeitė savo mušimo techniką Levaldas ir dabar bando prie jos įprast. Technikos keitimai visada reikalauja laiko ir kantrybės. Pasibaigė ir trečiasis ketvirtfinalis. Rezultatu, nežinau net rezultato, bet laimėjo Valerijus Ivanovas. Visgi ar ryšis mušt Konstantinas, ar atsižaidinės, ko gero muš. Valerijus prieš Evgenijų Kolesnikovą laimėjo 5-1. Šansas Levaldui, bet vėlgi nieko lengvo ant stalo nėra. Kiekviena klaida šio partija gali būti paskutinė, nes Konstantinui bereikia mušti vieną rutulį. Netaiklus smūgis, o kokia pabaiga? Pabaiga turbūt ne pati blogiausia, legis nei smūgis į vidurinę kišenę neįmanomas. Kiek mums matosi, turbūt nes jei būtų įmanomas, Konstantinas jau senai būtų priėmęs sprendimą. Taigi teks atsižaidinėti. Ko gero visgi muš Konstantinas. Jei pataikys, tai bus tikrai puikus smūgis. Nepataiko ir gan stipriai nepataiko. Ir suteikia šansą varžovui. Savo rutulį mėgins mušti Levaldas. Arba į vieną pusę, arba į kitą. Ko gero, lengvesnis smūgis iš čia ir galbūt dar pavyks atkelti vieną rutulį esantį prie borto. Atkelti nepavyksta, tiesiog ne tas buvo kampas, ko mes nematėm per ekranus.
Rutulis įmuštas, bet nieko daugiau neatsistoja. Nieko lengvo, tiesiog netgi nieko lengvo, galbūt netgi galime išsireikšti. Taip, kad nieko, nes ryštis muš tokį svetimą rutulį, arba netgi galbūt ir savo, iš pozicijos esančios dabar, tai būtų lygus savižudybei, nes kiekvienas bent kiek profesionalų požiūrį turintis sportininkas tikrai dabar nerizikuotų mušti. Rizikuotų nebent visiškai mėgėjai, nes kiekviena rizika turi būti pasverta. Puikus atsižaidimas. Labai svarbi ir labai įdomi ši partija. Žiūrovai turbūt dabar labiau palaiko Levaldą, nes nori kovos. Rezultatui tapus 3-0 tikrai būtų labai sudėtinga Levaldui. Rezultatas 2-1 reikštų daugiau įdomumo ir intrigos žiūrovams. Ilgai galvoja Konstantinas. Negi jis muš. Vis dėlto taip atlieka smūgį, net keista, nes pozicija buvo tikrai labai sunki, įskaitant tai, kad vidurinės kišenės, vėlgi pasikartosiu, labai griežtos ant šių stalų. Negi muš ir Levaldas. Ko gero taip ir ko gero muš į dvi lūzas ir savo rutulį į vidurį svetimą į kairę tolimąją lūzą. Taip pat netikslas smūgis. Pažiūrėsim, kuriam sportininkui buvo daugiau paskui buvo daugiau sėkmės. Ko gero sėkmės buvo tiek pat, nes vėlgi po šio smūgio lengvos pozicijos nėra. Gerai, nematau, ką dabar darys Konstantinas, ar muš savo rutulį į dešinę viršutinę kišenę ir atsižaidinės, nes iš čia nematau kampų, bet ko gero galimybė įmušti yra ir ko gero Konstantinas mėgins ją pasinaudoti. Smūgis tikrai sudėtingas, jį atlikus rezultatyviai. Tiesiog tikrai Konstantinas susilauktų ovacijų žiūrovų. Rezultatyvus smūgis nepavyksta. Pabaiga neprasta. Pasiseka šiek tiek Konstantinui, kad vienas iš rutulių neišrieda į vidurinę lūzą, trūko tiesiog kelių centimetrų, partija būtų pasibaigus. Konstantinas atsižaidžia, tačiau pats žaisdamas palieka šiokią tokią galimybę Levaldą. Levaldas sprendžia rizikuoti, nors vėlgi dvejoja. Vis dėlto priima sprendimą atsižaisti. Pradžioje atrodė, kad tikrai Levaldas muš, nes pasižiūrėjo kampą, pasižiūrėjo tašką, į kurį reikia pataikinti, norint įmušti svetimą rutulį. Tačiau smūgiuoti nesiryžta, geras sprendimas teisingas, nes tikimybė įmušti tokį rutulį 10 arba 20% tikrai nedidesnė.
Konstantino atsižaidimas ir vėlgi Konstantinas žaidžia su ugnim. Antrą kartą tiesiog keletas centimetrų trūksta, dabar tik tais per stipriai prarieda rutulys. Jiems sustojus keletą centimetrų anksčiau būtų labai lengvas smūgis į vidurinę kišenę. Dabar Levaldui teks atsižaidinėti. Žaidimas pakankamai sėkmingas, tiesiog yra galimybė įmušti savo rutulį. Tačiau pakankamai sunkus smūgis, net nežinau, ar jam ryšis Konstantinas. Ko gero, vis dėlto smūgiuos. Taip, smūgiuoja ir daro tą netaikliai. Tačiau pabaiga vėlgi sėkminga. Sekasi Konstantinui, vėlgi ar sekasi, pažiūrėsim po šio smūgio. Pozicija labai sunki. Puikų smūgį atlieka Levaldas. Tikrai labai sudėtinga rutulį įmuša ir švelnina rezultatą 2-1. Mes padarysim trumpą pertraukėlę ir susitiksim netrukus.
žaidimą šioje partijoje demonstruoja Konstantinas. Apmaudžiai pralaimėta praėjusią partiją jo nepalaužė, netgi galbūt jį įkvėpė. Štai ir klaida. Ir neblogas šansas Levaldui. Netgi ne į vidurį muša Levaldas. Nors vis dėlto neaišku, kokiais priims